turi naujoką Alytaus Dzūkijos komandą. Čia Lipkevičius, labai gražus reidas. Pataiko ir antrąją. Lipkevičius ryštas atakuoti iš toli. Nuo lentos pataiko Vytenis Lipkevičius. 28 metų amerikietis. Tvirtai sudėtas krepšininkas. Ir bus įdomu, ką jisai sugeba. Tomo Delininkaitį nepavyksta to padaryti. Lipkevičius iš toli. Dar 3 taškai. Lipkevičius prideda dar vieną. Regimantas Minetas sukūrė gražiausią pirmosios rungtynių pusės epizodą, kai tos atakos metu dėjo į krepšį. Iki galo nesugebėjo užsikabinti alitiškiai ir komandas vėl skiria 15 taškų. Ten čia Vytenis Lipkevičius, dar vienas tritaškis. Darius Gazdauskas trečiajame kelinyje yra Prienų Birštono komandos lyderis, o Vytenis Lipkevičius šauna dar vieną tolimą metimą. Šiame sezone vidutiniškai pelno po 10,5 taško. Šiandieną jo sąskaitoje 6 iš 6 sveržys po krepšiu.